Tradiciškai 17 kartą rudenį Kelmės bendruomenės sveikatos taryba, Kelmės visuomenės sveikatos biuro specialistai kartu su partneriais sukvietė mokslinę praktinę konferenciją Psichikos sveikata Lietuvoje – mokslo ir praktikos paradigmos. Džiugina stiprėjančių visuomenės biurų dėmesys gyventojų psichikos sveikatai. Čia pavyzdžiui galėtų būti Kelmės visuomenės sveikatos biuras, kurio darbuotojai sugeba sujungti savivaldybės administracijos, jai pavaldžių įsteigų pajėgas, kurdami prevencinės programas ir sėkmingai jas įgyvendindami, sakė Seimo narė, konferencijų Kelmėje pradininkė ir organizatorė Alma Monkauskaitė. Konferenciją sveikino Europarlamento narė Vilija Blinkevičiūtė. Kelmės rajono savivaldybės meras Vaclovas Andrulis. Konferencijai pirmininkavo Šiaulių miesto savivaldybės bendruomenės sveikatos tarybos pirmininkas, docentas, daktaras Jura Vladas Vaitkevičius ir valstybinio psichikos sveikatos centro direktorė Ona Davidoninė. Apie Kelmės rajono gyventojų psichikos sveikatos problemas ir sprendimo būdus pranešimą perskaitė Kelmės visuomenės sveikatos biuro direktorė Lina Balčiūnienė. Pasak pranešėjos, Kelmės rajono gyventojai yra vieni iš sveikiausių šalyje. Mažiau psichikos sveikatos sutrikimų fiksuojama tik Utenos rajone. Psichikos sveikatos sutrikimų rizikos, veiksniai yra nedarbas, migracija, socialinis ir ekonominis nestabilumas, vienatvė ir socialinių ryšių praradimas, politinis nestabilumas, priklausomybės. Labai svarbus savižudybių rodiklis. 2014 metais Kelmės rajone vyrų savižudybių skaičius buvo dvigubai didesnis nei Lietuvoje, o 2015 metais Kelmės rajono gyventojai žudėsi daug dažniau nei Lietuvoje. Todėl rugsėjo pradžioje Kelmės rajone ir buvo patvirtintas savižudybių prevencijos planas. Pagal alkoholio suvartojimą Lietuva tarp pirmaujančių pasaulyje. Kelmės rajone šiais metais fiksuojama 116 socialinės rizikos šeimų, kuriuose auga 255 vaikai. Gyventojų psichinė sveikata Kelmės rajone rūpinasi viešoji įsteiga Kelmės rajono psichikos sveikatos centras, kuriame dirba du gydytojai psichiatrai, vienas vaikų psichiatras, du psichologai, du socialiniai darbuotojai ir dvi psichikos sveikatos slaugytojos. 5 pirminio lygio asmens sveikatos priežiūros įstaigos. Visuomenės psichinė sveikata rūpinasi Kelmės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, Kelmės rajono savivaldybės bendruomenės sveikatos taryba. Pranešimą, nuo ko prasideda psichikos sveikata, perskaitė valstybinių psichikos sveikatos centro direktorė Ona Davidoninė. Pranešėja sakė, jog dėl psichikos sveikatos Lietuvoje dažniau nei dėl kitų ligų nustatomas neįgalumas. Apie 19 amžiaus pabaigos 20 amžiaus vidurio motinos pedagogiką ir psichologiją kalbėjo Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos ryšių su visuomenės skyriaus vyriausioji specialistė Almina Blažienė. Konferencijos pirmininkas Jura Vladas Vaitkevičius kalbėjo apie šių dienų mūsų vaikus, paauglius ir mus vyresniuosius 21 amžiaus kontekste. Pranešimą apie vaikų sveikatą ir pagalbos galimybės ankstyvame amžiuje perskaitė Vilniaus universiteto medicinos fakulteto psichiatrijos klinikos dėstytoja profesorė Sigita Lesinskienė. Apie vaikų emocinius sunkumus, kaip juos atpažinti ir padėti vaikui, pranešimą perskaitė Lietuvos sveikatos mokslų universiteto vaikų ir jaunimo sveikatos laboratorijos vedėja profesorė Nida Žemaitienė. Iš Užvenčio kilęs sveikatos tyrimų instituto vadovas, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto visuomenės sveikatos fakulteto profesorius Aurelijus Veryga konferencijai parengė pranešimą apie kvaišalų vartojimo madas – naujas senas, bet kvaišalas. Apie slaugytojų profesinį perdegimą prognozuojančius veiksnius ir perdegimo problemos sprendimo galimybės kalbėjo Higienos instituto tyrimų skyriaus vyriausiasis specialistas Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto doktorantas Arūnas Žiedelis. Šiaulių teritorinės ligonių kasos direktorius Remigijus Mažeika pasisakė tema integruota psichikos sveikatos priežiūra, kokia ji šiandien ligonių kasos požiūriu.
Konferencijos darbą apibendrino Lietuvos Respublikos Seimo sveikatos reikalų komiteto narė Alma Mankauskaitė. Sveikatos mokymo ir lygų prevencijos centro direktorius Romaldas Sabaliauskas džiaugiasi sveikatos konferencijų Kelmėje testinumu ir Kelmės visuomenės sveikatos biuro darbuotojų iniciatyvomis kompetencija organizuojant tokius renginius. Konferencijos, kurias organizuoja Kelmės bendruomenės sveikatos taryba, Kelmės visuomenės sveikatos biuro specialistai yra išskirtinis renginys Kelmės krašte. Kalbant apie Kelmės miesto išskirtinumą, pirmiausiai kalbame apie Lietuvos akmentašių patriarchą Juozą Liaudanskį, kurio darbai Kelmės mieste, miesto kapinaitėse, liūdija apie jį patį, domina unikalumu, išskirtinumu ir skleidžia šilumą. Menotyrininkas profesorius Vytenis Rimkus sako, jog Kelmė pažymėta akmeninė žyme. Siekiant įgyvendinti ilgai puoselėtą tradiciją, puošti miestą akmeninėmis skulptūromis, 2004 metais minint liaudies meistro akmentašio Juozo Liaudanskio 100-asias gimimo metines, Kelmėje buvo surinkta pirmoji kūrybinė akmentašių stovykla. Taip pratesdami akmeninės skulptūros gyvavimo tradicijas, metai po metų, kūrybinėse stovyklose dirbę skulptoriai Kelmėj paliko 35 akmens ženklus. Spalio 21-oji išskirtinė diena Kelmės miestui, nes šią dieną iškilmingų renginių Kelmės kultūros centro dailės galerijai suteiktas Juozo Liaudanskio vardas. Nuo šiol įeinančius į galeriją pasitiks kelmiškio meno kūrėjo akmentašio Valdo Banzos bareljefas, įprasminantis Juozo Liaudanskio kūrybinį palikimą ir akmentašių patriarcho vardą. Ta proga surinkta vienos garsiausių skulptorių Vilniaus dailės akademijos profesorės, gimusios Kelmės valsčiuje Jukniškėse, Dalios Matulaitės kuruojama tarptautinė skulptūrų paroda Skulptoriai skaito Donelaitį iš projekto Kristijono Donelaičio epocha, skirta Kristijono Donelaičio 300 metų jubiliejui. Šioje parodoje pristatoma per 5 metus bronzos liedinimo simpoziumuose nuliedintų mažosios plastikos darbų kolekcija. Kaip pasakojo profesorė Dalia Matulaitė, projekte kalbama apie tai, kaip šių dienų menininkai suvokia esamybę Kristijoną Donelaitį, kalba, žemė, tėvynė. Skulptoriai savojo meno kalba išsako, kas yra tiesos sakymas mene. Darbais kalba apie buvusį, esamą ir būsimą laikmetį. Darbais improvizuoja, kaip Donelaitis suvokia savo laikmetį, kaip jis galėtų suvokti mūsų gyvenimą, laiką. Parodos atidarime dalyvavo skulptoriai Arvidas Ališanka, Mindaugas Junčius, Daumantas Kučas, Aušra Jasiukevičiūtė, Liutauras Griežė. Juozo Liaudanskio vardo dailės galerijos atidarime teatralizuotą vaidinimą parengė Kelmės mažojo teatro aktoriai Laura Gulbinaitė, Armandas Lazdauskas, Modestas Vaitkevičius, Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos moksleivė Aušrinė Zakaraitė, Kelmės kultūros centro režisierė Sandra Zakarienė. Mens meistras Albertas Martinaitis lankė Juozą Liaudanskį prieš pat mirtį ir sako, guli lovoj Liaudanskis ir pagaliukais beldžia vieną į kitą pagaliukus, todėl kad jis jau kitaip nebejuto pasaulio, kaip tik tais be to kaukšėjimo akmens. Noriu aš visus jūs pakviesti pagroti akmenimis Juozo Liaudanskio garbei. Šiaulių Saulėtekio gimnazijos folkloro ansamblio Vieversėlis atlikėjai kartu su vadovu Arūnu Stankumi garsų improvizaciją kūrė paslaptingą, menišką ir ypatingą atmosferą.
Sveikinimo žodžius tarė Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos regionų kultūros skyriaus vyriausioji specialistė Jadvyga Lisevičiūtė, Kelmės rajono mero pavaduotojas Izidorius Šimkus, Šiaulių universiteto dailės galerijos direktorius Kornelijus Užuotas, Kelmės rajono kultūros centrų direktoriai ir kiti svečiai. Jautrius žodžius sakytų savo tėvo, Juozo Liaudanskio, susirinkusiems išsakė sūnus Raimundas Liaudanskis. Negali žmogus sukurti gerų darbų, jeigu jis bus gobšuolis, vertelga, intrigantas, pavyduolis. Negali sukurti gerų darbų žmogus, jeigu jis matys pasaulyje tik tais tamsomis spalvomis. Negali sukurti gerų darbų žmogus, jeigu nesiduos visos savęs darbui, darbui ir dar kartą darbui. Negali žmogus sukurti gerų darbų, jeigu jau pasaulis bus siauras ir nematys kitokių spalvų. Negali žmogus sukurti gerų darbų, jeigu jis nematys, kokie puikūs saulėlydžiai gali būti. Manau, kad šitie gražūs puikūs žodžiai tinka daugeliu iš čia susirinkusių meno ir grožio mylėtojus. Ačiū už dėmesį. Savo įžvalgomis pasidalijo menotyrininkas profesorius Vytenis Rimkus. Kelmė, mažas provincijos mieste, Žemaitijos, bet turis didžiulę kūrybinę galę ir tuo pačiu prisideda prie visos Lietuvos kultūros, taip sakant, raidos ir kilimo. Romansų šventė Rudens romansas Kelmės kultūros centre organizuojamas nuo 2001-ųjų. Tai žiūrovų itin mėgiama ir laukiama šventė. Romansas – jausmingai dainuojamas eilėraštis, išreiškintis trumpalaikės nuotaikas, meilės išgyvenimus. Atsiradęs Ispanijoje, vėliau paplito daugelyje šalių. Ypač populiarus buvo Rusijoje. Lietuvoje romansai pradėti kurti 20-o amžiaus pirmoje pusėje. Šiaulių lyrinio žanro mylėtojams romansus dovanoju. Šiaulių kultūros centro laiptų galerijos folkloro ansamblis Salduvė, vadovas Darius Daknys. Folkloro ansamblis Nalšia iš Vilniaus, vadovė Audronė Vakarinienė. Ir Kelmės kultūros centro muzikavimo grupė Intriga, vadovė Angelė Jovaišaitė. Eiles apie meilę sopulius skaitė renginio vedėjas Modestas Vaitkevičius. Vėlinė šventė visa Lietuva. Skubėjo susitikti su gyvais ir mirusiais, nes vėlinės yra vienybės susitelkimo, rimties ir susikaupimo diena, vykdant šventus tėvų ir protėvių priesaikus saugoti mirusiųjų atminimą. Dainos garsais paminėti vėlinės kvietė Kelmės kultūros centro etninės kultūros ir tradicinio matų skyriaus specialistai. Dainas dainavo Kelmės kultūros centro folkloro ansamblis Taduje, Šaukėnų kultūros ir amatų centro ansamblis Anima, Asociacijos muzikos gale solistė Diana Tiškovaitė, Artekis,
ir Kelmės kultūros centro kvartetas. Tryliktus metus Kelmės rajone surinktos verslo dienos, kurių metu Kelmės turizmo ir verslo informacijos centras kartu su Kelmės rajono verslininkų asociacija ir Kelmės rajono savivaldybė kvietė dalyvauti įvairiuose renginiuose. Siekiant skatinti jaunimo verslumą, viešosios įstaigos Kelmės turizmo ir verslo informacijos centro specialistai ir Kelmės rajono verslininkų asociacija nuo 2013 metų organizuoja Kelmės krašto jaunimo verslumo konkursą Atrask savo verslą Kelmės rajone, kurio metu pristatomi jaunimo verslo planai. Su konkurso komisija jaunimas supažindino Kelmės rajono verslininkų asociacijos tarybos narys uždarosios akcinės bendrovės Sivita direktorius Vytautas Sirusas. Kelmės Kražantės progimnazijos mokinių komanda Enrika Dirpanauskaitė, Rokas Karpavičius, Artumas Veselovas ir Benas Musneckis, vadovaujami mokytojos Laimos Kareivienės, konkursui pateikė verslo idėją galvosūkių kambarys, kuriame žaidėjų norinčių turiningai praleisti laiką lauktų du žaidimai – Stiklo kalnas ir Kelmės dvaro paslaptys. Mokiniai šiam kambariui patalpas yra numatę išsinuomoti iš Kražantės progimnazijos. Pramogauti galėtų vaikai nuo 6 metų, mokiniai ir saugę žmonės iki 99. 4-6 žmonių grupė būtų užrakinama galvosūkių kambaryje ir per tam skirtą laiką turėtų išnarplioti įvairiausias užduotis, kad galėtų jas išsprendę iš kambario išsivaduoti. Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos mokiniai Eimantas Gajauskas ir Justas Dikavičius, vadovaujami mokytojo Nerijaus Šarausko, įkurtų Kelmėje uždarąją akcinę bendrovę, kuri teiktų kompiuterinės technikos remonto ir programavimo paslaugas ne tik įsteigtoje įstaigoje, bet vyktų ir į namus. Tytuvėnų gimnazijos mokiniai Živilė Minčinauskaitė, Gabrielė Landsbergaitė ir Tauras Každailis, vadovaujami mokytojo Algio Venskūno, įkurtų įmonėlę gaminančią medinius suvenyrus, papuošalų dėžutes, rėmelius nuotraukoms, telefono stovelius ir juos realizuotų prekiaudami internete. Jono Graičiūno gimnazijos mokiniai Erikas Rimkus ir Dovidas Elskis, vadovaujami mokytojo Nerijaus Šarausko, kurtų uždarąją akcinę bendrovę Amfitera ir Kelmės draugystės parke statytų amfiteatrą, kuriame būtų vykdoma komercinė veikla, demonstruojami kino filmai ir organizuojami kiti renginiai. Kelmės profesinio rengimo centro verslo vadybos specialybės studentės Modesta Pabrėžienė ir Alma Kurganova vadovaujamos mokytojos Reginos Palubinskienės įrengtų šokių studiją. O jaunoms šeimoms, atvykusiams į šokių studiją su vaikučiais, būtų suteikiamos vaikų žimtumo paslaugos. Šeimos centrą kurtų Jono Graičiūno gimnazijos mokinės Monika Strelkauskaitė ir Evelina Šimkutė, kartu su Aukuro pagrindinės mokyklos mokiniu Klaidu Pluščiauskiu. Šeimos centras būtų kuriamas už miesto ribų, ramioje vietoje. Čia rinktųsi jaunos šeimos, mamos su vaikais, kuriems būtų organizuojamas laisvalaikis ir kiti renginiai. Visą savaitę trukusios verslo dienos 2016-ieji užbaigtos baigiamąją konferenciją, tik įsikūrusiame Alberto Margio mažajame dvare. Konferencijos dalyvius svečius sveikino renginio verslo dienos 2016-ieji organizatoriai – Kelmės turizmo ir verslo informacijos centro direktorė Vilija Virbickė ir Kelmės rajono verslininkų asociacijos pirmininkas Ildefonsas Petkevičius. Konferencijai verslo dienos 2016-ieji Aleksandro Stulginskio universiteto profesorius Sigitas Daukilas parengė ir perskaitė pranešimą Prasmingas verslas ir karjera filosofiniu ir psichologiniu aspektu. Rajono verslininkų sveikino Kelmės parapijos klebonas dekanas Mindaugas Grigalius, Seimo narys profesorius Kęstutis Masiulis ir Kelmės rajone išrinktas šios kadencijos Seimo narys Juozas Rimkus. Kelmės rajono savivaldybės vicemeras Izidorius Šimkus ir administracijos direktorė Irena Sirusienė. Kelmės rajono verslininkus sveikino Lietuvos darbdavių konfederacijos generalinis direktorius Danukas Arlauskas.
Į šventę atvyko ir sveikinimo žodžius tarė Šiaulių apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos atstovės Virginija Pabrėžienė ir Audronė Globienė, Šiaulių teritorinės darbo biržos direktorius Rimundas Domarkas, Akmenės, Pakruojų, Skuodo ir Joniškio rajonų verslininkų asociacijų atstovai. Jūsų verslams nepadarytų įtakos. Verslo dienų 2016 baigiamojoje konferencijoje įteikti apdovanojimai. Už Kelmės miesto gražinimą ir sėkmingą verslo plėtrą apdovanotas Albertas Margis. Versle moterimi pripažinta individualios įmonės Auksora savininkė Janina Poškienė. Už sėkmingą verslo startą apdovanota uždaroji akcinė bendrovė Ronelda ir jos direktorius Saulius Rudžinskas. Ši įmonė gamina vienkartinius puodelius ir puodelių priedus. Už verslo pradžią ir sėkmingą smulkaus ir vidutinio verslo rėmimo programos lėšų panaudojimą apdovanota uždaroji akcinė bendrovė Siūlė, direktorė Valentina Petrauskienė. Tai Tytuvėnuose pernai kurta įmonė. Uždaroji akcinė bendrovė Siūlė teikia drabužių tvarkymo paslaugas. Metų įmonė už stabilų ir ilgametį verslą 20 metų jubilėjaus proga pripažintas vartotojų kooperatyvas Kelmės prekyba, direktorius Rimantas Giržadas. Verslo dienų baigiamajame renginyje apdovanoti jaunimo verslumo konkurso Atrask savo verslą Kelmės rajone nugalėtojai. Pirma vieta ir 300 eurų piniginis prizas už galvosūkių kambario idėją skirta Kelmės Kražantės progimnazijos mokinių komandai. Antroji vieta ir Kelmės kredito unijos įsteigtas 200 eurų piniginis prizas skirtas Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos mokiniams Eimantui Gajauskui ir Justui Dikavičiui. Trečioji vieta ir 100 eurų piniginis apdovanojimas skirtas Tytuvėnų gimnazijos mokiniams. Renginį vedė Janina Skeberdienė, o muzikinę programą dovanojo asociacijos muzikos galios solistės Diana Tiškovaitė ir Fausta Savickaitė. Smuikavo Povilas Grigas, akompanavo Virginija Zabarskienė. Algirdo Lipeikos menų mokykla parodomis koncertais paminėjo pusės amžiaus jubiliejų. Ta proga Kelmės kultūros centro dailės galerijoje surinkta Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos dailės skyriaus mokinių ir absolventų darbų paroda. Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos dailės skyrius savo gyvavimo ir kūrybos istoriją skaičiuoja nuo 1989-ųjų. Kuris įkurtas į Kelmę gyventi ir dirbti sugrįžus dailės pedagogams, Irenai ir Arnui Arlauskams. Šiomis dienomis skyriuje dirba dailės mokytoja metodininkė Deima Bielaglovienė ir vyresnioji mokytoja Lina Užomeckienė. Parodos atidarymo renginį vedusi mokytoja metodininkė Irena Leskauskienė pasidžiaugė, jog nemažas būrys buvusių mokinių savo ateitį yra susiję su daile. Ir pasirinkę interjero dizainerio, architekto, juvelyro, meno kritiko, fotografo, dailės ir technologijų pedagogo specialybę. O tai liudija, kad mokymosi metu išugdytas meninis skonis, spalvų ir formų pojūtis yra turtas, išliksantis visam gyvenimui. Dailė tai ne vien piešimas. Vaikai mokomi piešti, tapyti įvairią techniką. Mokomi grafikos, skulptūros, keramikos. Mokymosi metu organizuojami susitikimai su dailininkais, lankomos kūrybinės dirbtuvės, organizuojamos kūrybinės stovyklos, vaikai studijuoja ir susipažįsta su Kelmės krašto kultūros paveldu. Dailės skyriaus veikla
atsispindi ir mokyklos dainoje, kurioje sakoma, teptuko potėpis žaismingas atvers fantazijos vartus. Ir drobėje palengva ausis, mozaikos raštas nuostabus. Kitos dienos vakare Kelmės kultūros centre į šventinį koncertą rinkosi Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos svečiai, mokytojai, mokiniai ir jų tėveliai. Renginio vedėjas Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos mokytojo ekspertė Raimonda Sližienė priminė mokyklos gyvavimo istoriją, kuri prasidėjo 1966-aisiais. Įsteigtos mokyklos direktoriumi buvo paskirtas Ipolitas Vidugiris. Pirmuoju mokymo dalies vedėju tapo Algirdas Petras Kurtkevičius, o pirmaisiais mokytojais Algirdas Lipeika, Alfonsas Urbelis, Stasys Kačianauskas ir Genovaitė Jokubauskienė. Nuo 1970-ųjų mokyklos direktorė paskirta Genovaitė Jokubauskienė mokyklai vadovavo 33 metus. Bėgant metams mokykla keitėsi, augo ir plėtėsi mokymo dalykais, filialais. Šiuo metu mokykloje dirba 50 darbuotojų, o 2016 metų birželio mėnesį mokyklai suteiktas buvusio mokytojo šviesios atminties Algirdo Lipeikos vardas. Algirdas Lipeika Kelmės krašto šviesuolis, gimęs Kražių valsčiuje Gedminų kaime. Šviesios atminties Algirdas Lipeika buvo labai gabus muzikantas ir kūrybingas mokytojas. Tai buvo mokytojas išugdęs ištisas kartas puikių muzikantų. Mokytojas pats kūrė muziką ir aranžavo kitų autorių kūrinius birbiniai, akordeonui, kaimo kapeloms ir ansambliams. Jo kūrybinėme palikime virš 100 kūrinių. Iš kitų mokytojų Algirdas Lipeika išsiskyrė pedagoginiu taktu, muzikiniais gebėjimais, nuoširdumu ir darbštumu. Jubiliejiniame koncerte Algirdo Lipeikos sūnus Kęstutis, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytojas, Vilniaus Gedimino technikos universiteto, tautinio šokio ansamblio Vingis orkestro vadovas, Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos mokytojas, metodininkas, grojo birbynę, dirigavo jungtiniam orkestrui ir birbynininkų ansambliui. O kartu su buvusiais meno mokyklos mokiniais Arvidu Jankumi ir Judita Uksaitė, sugrojo polką du draugai. Tango akordeonu atliko meno mokykloje mokęsis Gytis Kaušius. Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos bendruomenę sveikino Kelmės rajono meras Vaclovas Andrulis, mero pavaduotojas Izidorius Šimkus ir savivaldybės administracijos direktorė Irena Sirusienė. Kelmės bendrojo lavinimo mokyklų atstovai, menų mokyklos tėvų komiteto pirmininkas Anatolijus Drozdovas su tėvų komiteto atstovais įteikė mokyklai dovaną – išsivinėta mokyklos vėliava. Švietimo ir mokslo ministrės Audronės Pitrėninės, Kelmės rajono mero Vaclovo Andrulio, savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjos Stasio Jokubausko, Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos direktorės Astos Barčiauskienės padėkomis apdovanoti mokytojai ir mokiniai mokyklos darbuotojai. Šventinis koncertas pabaigtas Algimanto Šurnos mokyklinė daina.